Kiekvienas verslininkas kelia savo klausimą, ką daryti, kad verslas klostytųsi sėkmingai. Nepaslaptis, kad vienas raktų į sėkmę – vieningas ir darnus darbuotojų kolektyvas. Na, o jei verslas vystomas nedidelėme miestelyje, svarbu palaikyti šiltus santykius ne tik su kolektyvu, bet ir su bendruomenė. Štai įmonė Bikuvos prekyba jau žengusi žingsnį ir ėmusis iniciatyvos padėti sunkiai gyvenančioms Kuršėnų šeimoms, toliau tęsia gerų darbų maratoną. Šį kartą pinigų stokojančiai šeimai padovanotos medžiagos, su kuriomis bus galima atlikti kosmetinį būsto remontą. Įmonės atstovai ne tik leido šeimininkai rinktis iš kelių plytelių bei tapetų variantų, bet ir pažadėjo suteikti išsames konsultacijas visais remonto klausimais. Susijaudinusi moteris sako retai sulaukianti paramos, o šeimai auginančiai tris vaikus pagalba labai reikalinga. Sakykit, ko jums labiausiai trūko ir ką šiandien gavot? Nu, šiaip labai naujiena buvo su to kosmetiniu remontu, bet tikrai jo reikėjo. Tuo labiau, kai nesam dar finansiškai visiškai stabilus, kad galėtumėm patys daryti kažką. Tai. Ar turit vaikučių? Turim tris. Tai tiesiog, na, kokios emocijos? Gal norėtumėt kažkokį palinkėjimą, padėką bendrovei perduoti? Taip, labai didelis dėkui už tokią pagalbą. Tiesiog kaip staigmena buvo. Ar sulaukia dažnai tos pagalbos ar ne? Ne. Siekiant įsilieti į bendruomenę reikia nepamiršti ir darbuotojų interesų. Kitas sėkmingo verslo vystymo pavyzdys – kolektyvas suburtas tik iš vietinių gyventojų. Tokia strategija mūsų šalies įmonėse dar nėra labai populiari, tačiau pavyzdžiai rodo, kad tai pasiteisina. Tai buvo įmonės strategija, kad būtent Kuršėnų miesto padalinį dirbtų kuršėniečiai. Ta prasme, žinantis tiek miesto poreikį, tiek pažįstantis klientus, žinantis ir jaučiantis jų norus, jų poreikius, tai kad būtų maksimaliai pildomi kliento pirkėjo norai. Darbuotojai taip pat džiaugiasi malonia darbo atmosfera. Jie sako, kad kai su kolegomis ne tik dirbi, bet gali ir nuoširdžiai pasikalbėti, pajokauti, rasti bendrų interesų, darbas tampa daug malonesnis ir kyla noras stengtis. Nors dar tik besikuriančioje įmonėje darbas darbą veja, padėdami vienas kitam darbuotojai siekia aukščiausių rezultatų. Prekybos centras dar neatsidarė, tai darbų pats įkarštis, ar daug darbo turi šiuo metu? Šiuo metu manyčiau, kad taip. Jo, nes dabar tos lentynos, tvarkymai, daug kas kam yra nauja, nem šitoj srityje dirbta, taip kad tikrai dabar darbelio turim. Nes jeigu prekės atveža į vieną skyrių ir nėra kam padėti, einam padedam, šnekam, atmosfera darbo, manau, kad tikrai labai gera. Nu, kaip pasakius, dirbu jau 2 mėnesiai. O atmosfera, visi draugiški, viskas maloniai susidirbam. Ar yra tarp bendradarbių pažįstamų, nes na, Kuršėnai nėra didelis miestas? Taip, kiekvienas tokiam nedidelė mieste, kaip galim sakyti, kiekvienas. Beveik visus pažįsta, nes daug žmonių tikrai nėra. Tai pažįstamų taip, turim, yra. Oi, darbo yra tikrai daug, niekas jau nevaikšta be darbo, jeigu kas vaikšta be darbo, tai jau paėmam kartu padėti. Neseniai suburtą kolektyvą taip pat siekiama suvienyti, inicijuojant bendras laisvalaikio praleidimo veiklas. Štai Kuršėnuose vykstančiam protų mūšių turnyrui specialiai suburta įmonės komanda renginyje krimtusi sudėtingus klausimus. Linksmai ir turiningai praleistas laikas leidžia kolegoms geriau pažinti vienas kitą ir stiprinti vienybės bei bendruomeniškumo jausmą. Sakykit, kaip tiesiog čia sugalvojot, ar direktorius paskatino, ar čia visų bendra iniciatyva komanda subūrėt? Nu, čia šiaip buvo direktoriaus mintis, jis yra pasakęs, kad dalyvauja tokiuose dalykuose, nu, šiaip pasiūlė mum pabandyti padalyvauti ir sutikom, norim išbandyti savo galės, kiek galim. Tai tikitės pergalio šiandien? Taip, visada reikia tikėti pergalės. Taip, yra labai geras dalykas, kaip sakant, sutvirtinam tarpusavę ryšį, kad geriau sutartumėm, kad nebūtų jokių problemų, šiaip labai gerai sutarėm per tokius dalykus. Sunkiausia vadovų užduotis – sugebėti sudominti darbuotojus ir skiepyti jiems norą tobulėti, kelti savo kvalifikaciją. Na, o neseniai suburtiems, dar nedaug patirties turintiems darbuotojams tai ypač svarbu. Vienas efektyviausių mokymo būdų – stebėti ir semtis patirties iš labiau patyrusių. Šiandien
šita užduotis įvykdyta ir mes jau iš tikrųjų 2 mėnesiai, kaip mokomės iš kitų padalinių Bikuvos. Tai reiškia, kad mūsų kuršienų Bikuvos darbuotojai važinėja į kitus mūsų padalinius ir mokosi tenais pagrindinių reikalavimų verslo to modelio, kuris yra būtent įgyvendintas Bikuvoje. Kitas svarbus aspektas – nebijoti klysti. Kaip teigia įmonės atstovai, klaidos tai variklis skatinantis judėti į priekį ir tobulėti. Nereikia tikėtis, kad viskas visada pasiseks iš pirmo karto, tačiau išmokti suprasti ir ištaisyti padarytas klaidas – stipraus ir vieningo kolektyvo bruožas. Kada aš susitikau su darbuotojais tokiam pirmam susirinkimui po pirmųjų darbo savaičių kituose padaliniuose, aš iš tikrųjų norėjau pasakyti kelis dalykus, kad Bikuvoje iš tikrųjų visi darbuotojai yra gerbiami. Bikuvoje yra stengiamasi pasidalinti patirtim tarp padalinių, kad Bikuva iš tikrųjų stengiasi padėti vieni kitiems ir nekritikuoti už klaidas. Kad klaidos tai yra mūsų tas variklis, iš kurių mes mokomės ir norime, kad jos nesikartotų. Geras mikroklimatas, pagarba darbuotojams, jų girdėjimas ir išklausimas, tai yra iš tikrųjų Bikuvoj pats svarbiausias momentas. Mes gerbiam savo žmonės. Na, o motivacijos ir optimizmo darbuotojams suteikia ir žinojimas, kad vadovai juos gerbia ir palaiko. Patenkintas darbuotojas savo darbą visada stengsis atlikti maksimaliai gerai. To siekia ir Bikuvos prekybos vadovai. Iš tikrųjų galiu pasidžiaugti, kad darbuotojai, kurie šiuo metu dirba kuršienų padalinyje, nuostabus, iš tikrųjų sažiningi, iš tikrųjų nebijo darbo, energingi, žingeidus ir nuostabu. Iš tikrųjų, aišku, ir mūsų patirtis, bet žmonės labai nuoširdus. Tikrai didelis dėkui kuršienam, kad yra tiek ir tokių gabių žmonių. Antroje spalio pusėje duris atversianti įmonė kol kas sėkmingai gyvendina savo tikslus, formuojant kolektyvą ir puoselėjant draugystę su bendruomenė. Šiuo metu čia dirba daugiau kaip 20 žmonių, o gerumo akcija taip pat dar tęsis. Na, o kaip sėkmingo verslo strategija pasiteisins, pamatysime ateityje.